Кожnas grybas turi savo grybautojų, aha. Кожnas grybas turi savo grybautojų, Čia vykas, ruduokė, bobausis, kazlionkas, lidukas, varnikas, lepeška, gudukas, raudonėkis, storė, aha. Inkašikų cikrauni lietai, per šnerves smelkės pušį. Visi dzūkai turi slaptas vietas ir niekam jų neišduoda. Va sako, ai kaip vaikelį, va čia va suk ten dešinien kairien ir tada rasi va ten po tą pušelę, bet tai ir nerandi kažkaip. Ta močiutė, kuri ten turi savo tradicinės vietas, jinai turi jau jas pasilikus, nes jinai rytoj ateis ryte ir ras ten grybų. Tarp kitko, Marginyse labai įdomus dalykas. Apie namus negrybauna niekas iš jaunimo. Prie namų vaikam ir dziedukam grybai. Visi jauni ir kurie drūti, visi eina toliau. Kai pirmą kartą Dzūkijoje nuvažiavau su vyru grybauti ir pamačiau pirmą kartą baravyką, nes baravyko buvau nemačius iki to laiko, tai man buvo kaip, ką žinau, toks grožis, tokie jie gražus. Ir kai vieną pamatai, jį kaip užfiksuoji ir tada matai ir kitus. Nes kol nevarandi pirmo, nematai nei vieno, turbūt ir praeini net. Kai atsivedžiau savo Vilnietį vyrą į mišką, aš supratau, kad aš moku grybauti. Bet jis nemoka. Tai tada galėjau palyginti, turėjau su kuo. Ir vesdavausi į mišką ir mačiau skirtumą. Tai tada supratau, kad gal aš ir moku grybauti. Gal biski grybavom pinigam, bet mama taip kažkaip mūsų auklėjo, kad miškas tai tokis, kaip bažnyčia. Mama dažnai sakydavo, kad einam vaikai pasilsėts, o tas pasilsėts tai būdavo tada, kai lyja, kai negalim laukuose tik kokio šieno, ar šiaudų, ar daržų tvarkytis, tai tada į miškų. Geriausi prisiminimai iš vaikystės miško, kur žinojau savo vietas, žinau, kur baravykai auga. Ir būdavo nuveinam tik susirinkti jau tų baravykų, jau jei neaugdavo baravykai, tai labai būdavo liūdna. Grybauti labai mėgstu, kaip tikra dzūkė ir išmokė grybauti tai dziedukas. Eidavo mes abudu, jisai visada turėdavo tokią pintinę, kurią pats nupynė ir man buvo nupynęs ir mes abudu kartu eidavom į mišką, kadangi gyvenom Vilkiautinį, tai Merkinės seniūnijoje, kaime ir prie pat miško. Bobutės kaime vienkieme, tai kažkaip labai daug su pusbroliais leidom laiką toj gamtoj ir tokio buvo labai daug stebėjimo ir visą laiką toks tarsi nujautimas, kad toj gamtoj yra daugiau kažkoko, ko aš nematau, dėl to vis kažkaip man norėdavosi stebėti, žiūrėti, kažką ten daugiau atrasti. Man įdomiau tie grybai jos tyrinėti, skirtingi kažkaip įvairių formų, o ne tiesiog rinkti valgymui, bet valgyti grybus aš irgi mėgstu, gal labiau mėgstu paragauti kažkokių naujų grybų, pasižiūrėti koks skonis, atrasti, dar įdomu man labai atrasti iš naujo, kaip skirtingus grybus tinkamai paruošti, nes tada jie pasidaro skanus. O kaip sudominti mišku, kokius pasakojimus pasakoti, kad vaikai atrastų miške tą mediją, tą visą tokį pasaulį, kuris iš tikrųjų glaudžiai susijęs su mumis ir matyt mums natūraliai yra duotas. Čia klausimas, kaip to nepamiršti, kaip mums grįžti prie to, kas svarbu. Bet liko tokis vaizdas ir pats jausmas, kad močiutė jinais miškan persižegnė ir jo įsakydavo ne miškan, o medzin, dar senoviškai. Eidavo medzin ir persižegnavo. Ir man atrodytų visada, kad miškas yra kažkokia ypatinga ta vieta. Žmogus turi labai visko norėti, tada ir grybavimas jam gerai sekasi, nes jis visko nori. Reiškia, jam nigdy negana kažko. Tai šauni šventė, kadangi Varėnos kraštas yra irgi grybų kraštas, nors paskutiniais metais jau šiek tiek grybai iškeliauja, nes labai smarkiai pjaunami miškai ir mažai drėgmės, lietaus
šyla planeta, bet visi dzūkai praktiškai yra grybų mėgėjai, jie renka ir Merkinėje, ir Marcinkonyse, ir visur kitur, o žmonės, dauguma mūsų dzūkų pragyvena netgi iš to vasarą. Šiaip kalbant apie tos grybus, tai tikrai nėra tik tai valstietiškas elementas. Kiek teko domėtis, tai pavyzdžiui 18 amžiuje Merkinėje Antanas Kazimieras Sapiega pats rašydavo laiškus, pats atvykdavo grynai Merkinėje turgų įsigyti grybų Verniuose. Ir jis net gaudavo tokių prašymų iš savo pažįstamų kitų bajorų, kad jisai jų atvežtų iš šito regiono. Tai čia yra toks ir kultūrinis dalykas. Grybų šventėj grybavimo tradiciją norisi stiprinti, rodyti daugiau ir to tikrumo tikrai norisi. Nevaidinti grybų šventės, o iš tikrųjų gyventi tą tradiciją. Pirmiausiai vis tiek norisi tą meilę gamtai transliuoti. Tai nuo to reikėtų pradėti ir tada viskas, manau, bus gerai. Jei tai yra grybų šventė, tai daugiau norėtųsi tų, kaip pasakyti, momentų, kurie turėtų sąsąją su ta dzūkų kultūra, su grybavimu, su augavimu ir su ta etnografija. Žinoma, ir kažkokių tai išraiškų galbūt ir paieškoti, kaip tą viską išreikšti kitoj formoj. Nes ta tradicija, tos šaknys labai daug ką reiškia. Ir Dzūkijoje tokių tikrai šakninių dalykų labai dar yra daug. Ir tie seniūnijų kiemeliai ir yra, kurie geriausia kiemeliai ten, kur yra tos senosios bendruomenės, kur yra tos šaknys, kur žino, ką reikia parodyti, kaip reikia svečią priimti, kaip reikia, parodyti save, kad nebūtų sarmata, atiduos į paskutinį, tai už savo sumokės, padarys taip, kaip priklauso. O kodėl tai padarys? Todėl, kad jie taip mokinti, jie taip pripratę į bendruomenę būti ir tas taip turi būti. Viskas prasidėjo 2021 metais, kai mūsų partneriai Suomijos paveldo agentūra pakvietė Lietuvą prisijungti prie 9 šalių projekto Livindo, kurio tikslas yra jungti kartu 2 tokias temas, tai yra nematerialus kultūros paveldas ir tvarumas. Didelė ir svarbi šito projekto dalis tai įgyvendinti vietos projektą ir tam Lietuvoje vyko pasitarimai koordinuojančių organizacijų, tai kokįgi tą vietos projektą įgyvendinti. Pati pirma idėja iš karto kilo apie Dzūkiją, Dzūkijos nacionalinį parką, nes kurgi daugiau, jeigu ne ten, tiesiog, galima sakyti, knibžda nematerialaus kultūros paveldo vertybių, įvairių tradicijų, daugybė yra gražių bendruomenių, kurios puoselėja nematerialų kultūros paveldą tenai. Natūraliai iškilo ta mintis, kad galėtumėm galbūt kalbėtis apie Varėnos grybų šventę, kuri viena vertus ir siejasi su pačia ta grybavimo tradicija ir vertybė. Tačiau tuo pačiu tai yra toks labai daugiabriaunis renginys ir reiškinys. Vienas dalykas ir turinti savo istoriją, jau skaičiuojančią ne vieną dešimtmetį. Kitas dalykas, kalbant apie šią šventę, galima diskutuoti apie visas tvarumo tas taip vadinamas dimensijas, ar ne? Ir apie kultūrinį aspektą, ir apie ekologinį, ir apie ekonominį, ir apie švietėjišką. Tai, žodžiu, tai yra tikrai tokia labai dėkinga tema. Kalbėti būtent apie tai, kaip tai atsispindi Varėnos grybų šventėje. Ar tai iš tiesų atspindi ir tvarumo principus, ar iš tikrųjų yra pakankamai dėmesio skiriama šiai tradicijai toje šventėje, ar pakankamai dėmesio yra skiriama bendruomenėm, kurios praktikuoja šitą tradiciją. Tai tokia buvo pagrindinė mintis ir mes pasiūlėme surengti praktinius seminarus, kūrybinės dirbtuvės. Aš esu Justas Tertelis, šiaip esu teatro režisierius, dramaturgas, aktorius, šalia to dirbo asociacija Kūrybinės jungtys ir mes daug dirbam būtent su tokiais kūrybiniais procesais, kūrybiniam dirbtuvėm ir tokiais strateginiais idėjų generavimo procesais ir edukaciniais procesais. Pats esu dzūkas, pats esu iš Druskininkų ir man grybavimas yra kažkas ypatingo, iš tikrųjų, nes tai dariau nuo vaikystės. Pats labai daug laiko praleidau kaime su savo močiute, grybaudamas, rinkdamas grybus, spardydamas juos, darinėdamas ir taip toliau. Tai, ką ir gali daryti vaikas kaime, bet man visuomet grįžimas ir vėl ėjimas grybauti yra labai kažkoks toks
sakyčiau, netgi mitologinis savotiškas patyrimas, nes tai susiję mane ir su vaikystė ir tuo pačiu su tais tikrais naratyvais pasakojimus apie grybavimą. Tai man, aš šitą procesą, kuriame buvom, labai pats asmeniškai jaučiu tokį įsitraukimą ir norą būti. Tas pirmasis susitikimas buvo labai įdomu pamatyti, kad kažkas aprašė tai, ką aš vaikystėje patyręs esu ir kaime, ir per pasakojimus tėvų, senelių, kad kažkas iš vis aprašė tai išilinių dzūkų grybavimo, vadinkim, tradiciją. Ir ten buvo įdomu skaityti ir atpažinti, taip, šitą žinau, ir šitą žinau. Tai man vienas iš didesnių atradimų yra tai. Kitas atradimas galbūt yra žmonės, kad ta komanda, kuris susirinko, arba tie žmonės, kurie susirinko, jų įvairovė, kad tą šventę pamatyti iš kuo skirtingesnių perspektyvų. Tai man atrodo, tų perspektyvų skirtingumas irgi vienas buvo iš tokių svarbių ir proceso dalių ir tokius įvardinčiau kaip atradimų. Tai man didžiausias turbūt atradimas yra būtent tas santykis su mišku, tas santykis su gamta. Vertinga ir labai svarbu kiekvienam lietuviui ir jaunam žmogui suprasti, kad tai yra mūsų identiteto dalis, kad tas santykis su giria, su senu mišku, kai tu mokais iš miško, stebėdamas dalykų apie pasaulį, apie gyvenimą. Tai sunkiausia tai yra suderinti skirtingus požiūrius, skirtingus poreikius. Kaip pritraukti, nes kartais žmonės užsideda tokį bloką, sieną ir jie nenori tiesiog ir neįsitraukia. Tai vat kaip juos įtraukti, kad jie dalyvautų tame, kad jie bendrautų, kalbėtų, nes tik tada atsiranda pokytis. Mes labai daug turim vieni apie kitus įsivaizdavimų, įvairių fantazijų, kad galbūt jie galvoja taip arba nedaro to todėl ir todėl, bet iš tikrųjų mes nežinom. Ir galima viską daug paprasčiau padaryti, tiesiog susėdus ir pasikalbėjus, kažkaip užmesgus tą ryšį. Suėjus, sumetus į krūvą tai, ką bendruomenė turi, dažnai jie gali pasiekti labai didelių dalykų. Ir kiekvienas atrasti ir savo vietą, ir realizuoti, ir būti dalimi to bendro reikalo. Tame skirtingų požiūrių katile tikrai galima judėti toliau ir ieškoti ir tas skirtingas perspektyvas apjungti ir į kažkokį vieną vėl kūrinį. Šio projekto rezultatas tai yra iš visų dirbtuvių dalyvių surinktų pasiūlymų ir taip pat ir šito projekto kūrybinės grupės pateiktų pasiūlymų apibendrintas dokumentas, toks kaip tvarumo planas ateičiai, kaip šita tradicija galėtų vystytis ateityje. Mane kas labai nustebino, kai mūsų vadovai to pasikalbėjimo surašė tų visų žemėlapį didžiulį lapų ir kiek tai visko daug ir ką reikia sudėti ant vienų šventį, kad viskas būtų dermė ir harmonija. Nes jeigu, žinokit, mes būdami šventė, net ir organizatoriai nejausim harmonijos, to, ko rodysim ne tai, kas reikia rodyti žmonėm, ne tradicijų pagrindų rodysim. Tai žinokit, tie svečiai atėję irgi to neras. Jie irgi ieško. Meilė gamtai visada dzūkai turi. Ir turėjo, ir turi, ir tikrai turės. To neįmanoma, tiesiog tai genuose užkoduota. Tai jau kai myli gamtą, tai ir viskas, o ko daugiau reikia. Tada ir myli žmonės, nes vis tiek tvarumas susideda ne tik tai iš aplinkosaugos, bet ir iš socialinių, iš ekonominių. Tai vat nuoširdumas mūsų, paprastumas, tarptautiniai projektai, tokie kaip Livindas, visada paskatina mąstyti plačiau. Mąstyti plačiau ir kartu ieškoti naujų galimybių, partnerių. Atsiveria kūrybiniai tada procesai. Iš tikrųjų, per šį projektą atsivėrė tie kūrybiniai procesai, kurie tiesiog jaučiam, kai jau turi tą naudą. Jinai tiesiog jau tvyro. Tai belieka tik tai gyvendint. Tokį rytų, tik šitokį cykų rudenio rytų, saulai smelkiantis pro šakas. Stovėt po antaninį ir klausėt, knopsta obuoliai. Stovėt ir nekvepuot, bet pats noks iš tos gerumos.
Tokį rytų, cik šitokį cikų rudenio rytų. Tokį rytų, cik šitokį cikų rudenio rytų. Tokį rytų, cik šitokį cikų rudenio rytų. Saulai smelkiantis pro šakas. Stovėts po antaninį ir klausyts, kad noksta obuoliai. Stovėts ir nekvepuots, bai pats noksi iš to gerumo.